Sveiki, su jumis ir vėl sveikinasi laida Kaip žmonės ir aš jos vedėjas, Lietuvos ryto apžvalgininkas Vytautas Bruveris. Šiandien tema skamba nemažiau dramatiškai negu ankstesnės visos mūsų temos. Pasaulį nuo karo neapsaugojom ar apsaugosim nuo bado. Kaip supratot, kalbėsime apie tai, apie ką dabar jau vis daugiau ir vis garsiau šneka visas pasaulis, pasaulinė žiniasklaida, ekspertų bendruomenė, politikai, apie tai, jog kaip teko girdėti prieš kokią savaitę dalyvaujant didelėje tarptautinėje konferencijoje Taline, Leonardo Meri vardu konferencijoje, apie tai, kaip sakė vienas ekspertas kalbėtojas, kad daugiausiai Ukrainoje karo aukų gali būti Šiaurės Afrikoje. Taigi apie pasaulinę maisto produktų, pirmiausia grūdų krizę galima ne šiaip maisto produktų stygių, bet ir badą pareikalausiantį milijonų aukų, galint iššaukti naują migracijos, pasaulinės migracijos, nelegalios tame tarpe bangą į Europą, savaime suprantama, iš tos pačios Afrikos, iš kitų tos krizės apimtų regionų. Tai apie tai, ką daryti, kaip visos šitos naujos nelaimės, prognozuotos nelaimės kilus karui Ukrainoje galima išvengti ir kokį indėlį į tai gali įdėti Lietuva ir šnekėsimės. Lietuva, kuri nori tapti ambicinga užsienio politikos ir globalinės politikos žaidėja, kokį indėlį, ką jinai čia kokius receptus gali pasiūlyti ir kalbėsime šį vakar savo laidoje su savo pašnekovais esančiais gyvai kartu su manim. Nežinau, kaip čia, ką mes turime, ar Seimo Ekonomikos komiteto, ar Tėvynės sąjungos krikščionių demokratų. Gal ekonomikos. Kaunas yra Kaunas, pamiršau pasakyti, kad sveikinamės su jumis iš Kauno, Šančių, tai su kauniečiais konservatoriais, buvusiu Žemės ūkio ministru iš Seimo Ekonomikos komiteto pirmininku Kaziu Starkevičium ir to paties komiteto nariu, konservatorium buvusiu Kauno meru Andriu Kupčinsku. Ačiū. Paskutinėje laidos dalyje pasiūlysime jums interviu su buvusiu Estijos prezidentu Toomu Hendriku Ilvesu, su kuriuo aš kalbėjausi apie šiek tiek bendresnius užsienio politikos dalykus. Taigi, ponai, tai vykstat už kelių dienų, taip vykstat, kai laida mūsų išeis į eterį, jūs būsit Ukrainoje. Taip, kitą antradienį. Kalbėsim būtent apie šitos dalykus, kaip suprantu. Taip, yra tai maisto, yra grūdai, kur dabar jūs labai teisingai anonse pasakėt, kad laukia krizė, maisto krizė, jeigu mes nesugebėsime išvežti iš Ukrainos grūdų, nes Rusija savo grūdus pasakė, dar pernai jie pasakė, mes nevešim, neeksportuosim, dabar dar... Bet rusai džiaugiasi, kad blokuodami Ukrainą, pirmiausia, Odesos uostą, jų vaidmuo, Rusijos vaidmuo kaip grūdų eksportuotojai, kaip čia, neseniai skaičiau kažkurio iš Rusijos ten propagandistų ar politikų taip vadinamų pareiškimą, kad dabar taip kaip Europa priklausoma nuo mūsų dujų ir naftos, taip dabar pasaulis taip dabar taps nuo mūsų grūdų priklausoma. Taip, ir jie savais vėl bandys pristatyti, kad gelbėtojai, kad štai grūdų trūksta, o mes pateikėm ten Šiaurės Afrikai, kuriem iš tikrųjų didžiausius kiekius sunaudoja ir tiekia mes savo grūdus, o iš tikrųjų jie bet kokiais atvejais blokuoja tos Ukrainos grūdus, kurie mano tikslais duomenim tai turi apie 40 milijonų, šiemet vėlgi derlius Ukrainoje bus geras, nes ne karo apimtose apimtose ir bus vėl kiekiai, kuriuos reikia išvežti. O ne tik tai mes įsivaizduojam, kad tai kviečiai ir kukurūzai, bet ir aliejus, aliejinės kultūros, kurios naudojamos toliau maisto gamyboje. Tai iš kviečių, jeigu pasaulyje viso rinkose yra kviečių. Atsiremiam į klausimą paprastą, kaip išvežti, kokiais būdais. Du yra, ne, pagrindiniai, yra geležinkeliai, kiek aš suprantu. Laivais, ir laivas. Pats tiesioginis geriausias būdas, bet aišku, mažiausiai šansų turintis. Mariupolis subombarduotas, Odesa užblokuota ir šioje vietoje, aišku, bandomos visokios grandinės. Ir žinau, Lietuvos geležinkeliai, taip pat ir Klaipėdos uostas yra pateikę pasiūlymus Ukrainos ir ekonomikos ministerijų, vyriausybei. Dėl to mes, kaip jau Kazimieras šnekėjo, vyksime ir kartu kalbėsime su Rados ekonomikos inovacijų komitetu. Lietuva teoriškai galėtų, jeigu vežtų per Baltarusiją, kas suprantama dabar yra labai sudėtinga ir turbūt neįmanoma. Suprantam, kad jau nežinau, kokiom sąlygom leis tokį koridorių. Jeigu trašų nevežam, tai turbūt ir grūdų neleis mums vežti, bet 20 milijonų per metus būtų galima. Pusė to kiekio, kuris yra dabar neišvežtas. Bet ar Lukašenka atidarys tokį humanitarinį koridorių? Faktas, kad jeigu atidarys kokiom
kokiam sąlygom? Ir praeitą penktadienį dalyvau kaip tik konferencijoje, kurioje dalyvavo ir uostas, ir geležinkelį apie jūrinę valstybę. Ir kas tapo akivaizdu, ir net rezoliucijai paminėta, kad Lietuva kuo skubiau turi statyti europinę vėžę ne tik tai nuo Kauno link Latvijos, bet ir link Klaipėdos uosto. Tai bet čia ateitis, tolima ateitis ir čia ir tose diskusijose dabar apie maisto krizę ir ekspertai, daugumą ekspertų, kiek aš skaitau ir tenka girdėti, rypauja apie tai, kad dabar pasimokėm, kaip, reiškia, kai kurios šalis ir regionai, kaip priklausomi nuo 2 šalių ar kelių šalių, Rusijos, Ukrainos, kad buvo nediversifikuoti. Bet čia, kad reikia visiškai perorientuoti pasaulinės maisto tiekimo grandinės, bet čia tolimi yra ekspertų samprotavimai. Ką daryti dabar? Ką jūs ukrainiečiams sakysite? Tai jau tie pirmi bandymai ir yra, jau atvažiavo ten, aišku, nedėlį kiekiai ir geležinkelių ten eksperimentai. Per Lenkiją, bet labai ilgas, bet ir kitko ekonomiškai apsimokantis kelias, kai dabar grūdų kainos yra pakėlę, tai iš tikrųjų kviečiai išeina, kad pigiau net kažkur tai 30 eurų dar lieka pigiau, negu rinkoje pirktum kitose rinkose. Tai apsimoka, tačiau iš tikrųjų geležinkelis dabartiniu metu koks yra kelias. Atveža iki sienos, sienose atvažiuoja išsinuomavę mūsų verslo atstovai aikšteles, perkraunama į nes bėgiai arba ir su mašinom vežama iki Ir tas Lietuvos. vienintelis kelias iš esmės realus yra per Lenkiją, taip, Ukraina, Lenkija, Lietuva. Bet, sakykime, aišku, jie gali varyti ir į Gdansko uostą, gali ir į Klaipėdos uostą. Labiau čia taip per Lenkiją labiau. Tie kiekiai yra labai dideli, bet aišku, faktas, kad mūsų infrastruktūra kol kas sunkiai pritaikyta. Iki Kauno mes taip, bet paskui nuo Kauno, pavyzdžiui, Nemunų nenuplukdysime baržomis. Irgi galėtų būti, apie ką mes ir su Kazimieru ilgus metus kalbame, kad turi pagaliau atsirasti ir tas Nemuno vandens kelias, kurios dabar neegzistuoja. Ir tikrai būtų galimybė, sakykime, ir iš Kauno, net ir dabar europinę vėžę atvežus tos pačius grūdus, plukdyti tiesiai į Klaipėdos uostą. Iki Kauno atvežti ir tada per Nemuną plukdyti. Taip, nes praktiškai tas vidaus vandens kelių kelias, kaip ir tas uostelis pastatytas Marvelį, jisai praktiškai neveikia. Tai dabar aš dar tik pasakysiu, kad būtų visiems aiškiau. Lenkija atrodo artimesnis kelias, Lenkų uostų infrastruktūra nepritaikyta. Kodėl nepritaikyta? Nes jie jie užaugina didelius kiekius grūdų, tačiau jie ir sunaudoja, nes jų išvystyta labai gyvulininkystė, vis dėlto vidaus rinka didžiulė ir tada tu ne viskas, ten tik tai keli milijonai. Rumunija, kitas kelias, kur dabar turbūt per ją daugiausiai vežama, tai vėl jau patenka iš kitos pusės prie Juodosios jūros. Tai šitas kelias. Ir kitas kelias yra mūsų infrastruktūra, ką Andrius sakė, 20 milijonų uostas galėtų laisvai perkrauti. Pats didžiausias yra, kur galima grūdus perkrauti, ne tik Baltijos, bet vienas iš didžiausių Europoje. Bet net jeigu šitie 3 keliai visi būtų pajungti, ne, ir kultivuojami, sakysim, kaip sakėt, Rumunijos maršrutas, taip, Lenkija, Lietuva, geležinkeliais, ne, čia per pakankamas greitis, talpa, infrastruktūros. Akivaizdu, kad aišku, laike tai užtruks ir išsitęs. Akivaizdu. Atblokavimas to paties Odesos uosto. Aš vedu prie to, kad reiškia, kad realiausias vis dėlto toks, kaip čia pasakyti, toks didžiausias įsigelbėjimas nuo tos galimos krizės ir nuo to bado, apie kurį čia visi apokaliptiniais tonais kalba, yra Odesos uosto apskritai, Juodosios jūros, ne, blokavimas Juodoji jūrai, kažkoks humanitarinis koridorius. Vienintelis kelias, kaip tai daryti, ministras Landsbergis šiom dienom, ne, jūsų partijos lyderis, pasiūlė apie tai, kas jau seniai buvo kalbama, kad, žodžiu, NATO speciali koalicija kažkokia, ar vakarų koalicija, nebūtinai NATO formate, karinė koalicija, kuri užtikrintų apsaugą, žodžiu. Kaip tų laivų neleistų Rusijai blokuoti ar atblokuotų kažkaip. Kaip jūs tai įsivaizduot, kaip jūs vertinat tokį? Aš vertinčiau tai, kaip būtų vienas iš kelių, tačiau prieš 2 savaitės, kai buvau susitikęs su Ukrainos žemės ūkio ministru, tai jis aiškiai tada pasakė, kad jų kariškiai tikrai dabartiniu metu prie tų sąlygų negalėtų. Bet jeigu mes užtikrintume NATO, jau čia vietoje užtikrintų tą koridorių, tada vienintelis įmanomas variantas. Ukrainiečiai sako, kariškiai sako, duokit mums ginklus. Tada jeigu jūs patys nenorite ten lysti, duokit mums ginklus, reiškia sistemas, kurios galėtų nuvyti laivus. Aš dar pasakyčiau, patys ukrainiečiai
turi ką veikti ir rytų Ukrainoje, ir Donbase, ir taip toliau, kovoti, kariauti, saugoti iš savo šalį. Tačiau dėl maisto krizės, dėl to galimo bado ar Afrikoje, ar kitose žemynuose, tai turi būti suinteresuotas visas pasaulis. Ne tik NATO, bet ir jungtinės tautos. Ir čia galėtų tikrai pasirūpinti būtent to humanitarinių koridorių. Karinės pajėgos, tik tai jos gali... Jungtinių tautų tai ne, bet jungtinės tautos gali suteikti mandatą. Taip, mandatą kam? NATO tai pačiai. Nu, jungtinių tautų generalinis sekretorius neseniai čia lankėsis patsgi Maskvoje, po to Kijeve ir vos negavęs rusų raketą per galvą. Žodžiu, jisai čia šiom dienom šneka, kad galbūt galima būtų Rusijai pažadėti atšaukti dalį sankcijų už tai, jeigu jinai susimylėtų ir leistų per Juodąją jūrą vis dėlto išgabenti kažkiek grūdų. Kaip jūs žiūrite tai? Apie kokias mes sankcijas kalbam. Rusija niekiek nesitraukia ten atsitraukimą nuo sankcijų. Čia tik tai Rusija pripažįsta tik jėgos poziciją. Jeigu parodytume tą jėgą, iš tikrųjų būtų suteiktas mandatas NATO, juk čia gelbėjai nuo kitos bėdos, nuo kitos katastrofos. Nes iš tikrųjų tas alkana minė, tu nepasakysi, kad tu neieškok maisto. Mes tikrai Rusijos interesas yra išplėsti krizę kuo labiau, taip, ir tą krizę šantažuoti visą pasaulį. Galbūt net į tą pačią Juodą jūrą, kur, kaip sakyti... Tai su Sirija, ką jie buvo padarę, tai iškruptas buvo visas rautas pabėgėlių. Nu, tai Sirijoje jos ten ir vijo. Sako, čia dabar specialiai tyčia, kad išprovokuotų naują migracijos pabėgėlių krizę. Niekas negali paneigti. Aš galvoju, kad tikrai ir ta pati Rusija, Baltarusija skaičiuoja ir kitus hibridinius tolimesnius karus, kai įstrigo būtent Donbase, kitur rytų Ukrainoje, tai tikrai aš nemanau, kad jie atsisakė kitų hibridinių karų galimybę. Ir matyt, tas būtent galimas maisto badas vienas iš tokių yra du dalykų. Ir dar kur, tolimesnės, tai dar rudenį karo nebuvo, tačiau pasaulio analitikai jau prognozavo, kad bus po energetikos maisto krizė. Ir kodėl? Dėl ES tos vadinamos naujosios politikos, nes ES pradėjo galvoti, kaip per sumažint gamybą, kad jinai pati tik maisto apsirūpina, tik kiek apsirūpina. Čia buvo didžiausia klaida, tai kaip Amerika reagavo. Sudarė tokią neformalią sąjungą, Kanada, Amerika ir Pietų Amerikos valstybės, būtent dėl maisto problemų sprendimo, kad didintų gamybą pas save. Tai dabar jau ir ES, kai buvo komisaras atvykęs, apie tai nekalba, jau leidžia ir Lietuvoje, ne tik už pievas ten, kad pievų liktų daugiau, tik tai jūs siekit ir auginkit, bet jau praėjusį rudenį taip kalbėjau, dabar karas, tai iš vis iššaukia tą krizę. Bet gerai, jeigu mes kalbam apie kažkokią, nežinau, jungtinių tautų palaimintą ar šiaip kokią kitą misiją Juodojoje jūroje su siekiant užtikrinti atblokavimą, taip, Odesos uosto. Nu, mes kalbam vėl apie tą patį variantą, apie pavojų, kad Rusija tai gali traktuoti kaip vakarų šalių tiesioginį įsikišimą į karą. Taip, iš dalies tai gali būti, bet yra ir neutralūs vandenys, toj pačioj Juodoje jūroje. Na ir, sakykime, man atrodo, kad NATO privalėtų įsikišti. Aišku, visai suprantamas būtų jungtinių tautų mandatas, nes šioje vietoje, kaip sakyti, gresia daugeliui šalių ta maisto krizė ir badas. Tai šioje vietoje tikrai kol kas aš negirdėjau, kad jungtinės tautos imtųsi šios temos ir kaip nors aktyviau ją nagrinėtų. Tai yra FAO organizacija, bet ta FAO, kuri jau tiesiog tautų Food Agriculture Organization. Maisto ir žemdirbystės. Taip, man tekę joje, kaip ministrui dirbti, dalyvauti konferencijose, tai vėlgi toksai forumas, suvažiavimas, pasidžiaugimas ir realių klausimų nesprendimas. Tai vėlgi čia FAO turi spręsti. Tačiau FAO, jeigu pasižiūrėsi valdančiose struktūrose, kas yra? Kiniečiai ir rusai šiandieną, kurie net nepašalinti. Bet dar prisiminkim prieš gerą mėnesį, kai mes organizavom tokį susitikimą Rados komiteto ir mūsų ekonomikos komiteto Seimo nuotolinis susijungimas. Ten virš 2 valandų mes šnekėjom. Tai pagrindinis ukrainiečių prašymas yra, nors tada dar tikrai neaiškiai buvo nei karo eiga tolimesnė, nei lemtis, nei visa kita ir kiek Ukraina atsilaikys, bet jau jie tuo metu prašė, kad šaukite visom organizacijom, jungtiniam tautom, taip toliau apie šitas problemas. Mes vienintelio apie tai, ar pavyks ko nors prisišaukti, kalbėsime po trumpos reklaminės pertraukėlės.
dar vienas įrodymas, kad reikalinga susitvarkyti tą europinę vėžę, kuri pasiektų Klaipėdą, nes netikėkim, kad Rusija keisis. Bet čia iš esmės kalba eina apie tai, kad Lietuva kaip valstybė, jinai iš esmės turėtų įtikinėti globalinius vakarus, taip? Karinis įsikišimas turi būti. Mes turim būti lyderiai ir nebijotos lyderystės naštos. Sveiki, sugrįžę į mūsų pokalbį kaip žmonės, o prieš jį dar pratęsiant, siūlau jums paklausyti, ką apie mūsų svarstomus klausimus mano Kauno Šančių gyventojai ir šio rajono svečiai. Garsiau apie tai kalba, kad karas Ukrainoje ar ne sukels tam tikrą badą, ar ne, dėl grūdų visų išvežimo problemų. Kaip jums atrodo, ar tai bus didžiulė problema? Aš manau, kad pagal viską tai tikrai nebus. Trūkumas gal kažkoks bus, kažkiek pasispausim, kaip sako, bet aš manau, kad tikrai to nebus. Tokio masinio ar ne? Ne, tokio masinio tikrai nebus. Čia yra gal didesnis gąsdinimas daugiau žmonių, bet šiaip tikimės ir norim, kad būtų, bet aš tai galvoju iš tikrųjų, kad nebus. Manau, kad taip. Susidursim, ar ne, Mado? Taip. Nes Lietuva tai nėra ta šalis, kurie augina daug labai grūdų. Vis dėlto ten yra žemės ūkio šalis. Stiprus sektorius žemės ūkio. Taip. Maisto tikrai niekam netrūktų. Mažiau reikia būti godiem. Ir viskas. Daugiau aš čia nieko nematau. Sakot, negresia, ar ne? Ne, koks tas gresia. Tai aš netikiu, kad tas jau toksai badas gresia. Poperkūnai šitiek šalių, šitiek visko. Ir taip jau visur blogai. Tai va, tokia yra šančiškių ir kitų nuomonė. Gerai, jūs sakėt, realios diskusijos kažkokiuose pasauliniuose, globaliniuose formuose, dabar jos vyksta, bet jos, aš kaip suprantu iš jūsų minties, jos nėra pakankamai struktūruotos ir institucionalizuotos, ne? O Lietuvoje, tai Ekonomikos komitetas, susisiekimo ministerija, vyriausybė galų gale, kas tose jūsų valdžios įsčiose vyksta ir verda, kažkokie konkretūs sprendimai, planai, siūlymai yra ar ne? Tai yra dar tik karui prasidėjus ir vis tiek gavosi informacija, kad apie grūdų ir maisto problemas, kaip išvežti, tai mes iškart komitetas ir kalbėjome su susisiekimo ministerija, kad jinai darytų tuos koridorius būtent per Lenkiją, skaičiuotų variantus. Tai po mėnesio mes dabar turim jau paskaičiuotą, bet dabar dar ką matau ir mūsų bus diskusijose viena iš problemų, kai kalbėjausi prieš laidą su ukrainiečiais, tai didžiausia problema eilė stovi prie Ukrainos ir Lenkijos pusės, būtent ir su tais pačiais grūdais. O problema, kad tie tyrimai, kurie atlikti, dar kartą aptikrinama tie grūdai ties sieną, šitą problemą būtina išspręsti. Čia jau ir biurokratija prasidėjus. Po to dar aš turiu dėl standartų, nes jie įveža su E3 mašinom už sienos, po to ten jie tik tai Lenkijoje gali važiuoti, toliau negali važiuoti, tai mes tas biurokratinės problemas irgi turėtume išspręsti. Vien tik tai dėl ekologinių standartų. Kad jie mašinos neturi. Mes žinom, iš kur ta kariaujanti šalis dabar mašiną savo pakeis. Pone Kupčinskai, tai jūsų nuomonė, tai kaip turėtų čia procesas judėti Lietuvoje, kažkokio sprendimo, plano, schemos, siūlymo, nežinau, pasauliniai bendruomeniai generavimas? Ar turėtų? Tik taip ir užsienio reikalų ministerija, aišku, aš žinau, kad ne tik tai ekonomikos komitetas, net ir užsienio reikalų komitetas ėmėsi tos temos. Ne, šitais klausimais ir pats užsienio reikalų ministras pasako, nes tai ir jo kompetencija. Nes, kaip sakyt, mums labai įdomi logistika, transportas, kaip tas, bet, dėl maisto grandinių, vis tiek sprendžia daugiau kaimo reikalų komitetas, bet mes jau irgi lendam truputį ne į savo daržą, bet sutarėm, kad komitetas vykdo išvažiuojamį posėdį, važiuosim tiesiai aiškinti situaciją, ir kai matysim situaciją gyvai, mes galėsim ir patys garsiau šaukti, sakyti, kas yra negerai, kur grandinės trūkinėja ir ko mes dar nepadarėm, kokių namų darbų. Aš tai sakyčiau taip. Pirmiausia, ką ir Landsbergis kalbėjo, tai Juodosios jūros
atidarimas, jeigu pavyktų tai Čia yra tokios, kaip čia pasakyti, globalinės politinės valios generavimas. Antras dalykas - biurokratijos sumažimas ties Ukrainos Lenkijos sieną, kad tie grūdai galėtų greičiau bent sieną pravažiuoti. Ir trečias dalykas, tai jau tas geležinkelis gal irgi kažkiek išjudės, bet kas ateičiai reikalinga. Dar vienas įrodymas, kad reikalinga susitvarkyti tą europinę vėžę, kuri pasiektų Klaipėdą, nes netikėkim, kad Rusija keisis. Mes vėl viltį kažkokią gausim, bet visuomet alternatyva yra ir verslui gerai, ir ekonomikai gerai, kai pasirinki kelią, kuris trumpesnis, pigesnis, galbūt net trumpesnis, bet būtent netrumpesnis, bet patikimesnis. Bet čia iš esmės kalba eina apie tai, kad Lietuva kaip valstybė, jinai iš esmės turėtų įtikinėti globalinius vakarus, taip, pagaliau drįsti tiesiog įkelti koją, tiksliau bristi, tiesioginė to žodžio prasme, jeigu kalbame apie Juodąją jūrą, taip, bristi į karą Ukrainoje, taip, nes Rusija nublokuos mirtinai, imsis visų gąsdinimo, šantažo priemonių. Faktas, kad... Čia iš esmės, kad įžengtų į karą Ukrainoje, vakarai, bet kokiu formatu, NATO. Atsiminkime tą prieš 2 mėnesius vykusias diskusijas dėl oro zonos uždarimo, dėl padangės ir taip toliau, kokios buvo. Na, suprantame, bet Juodoji jūra nėra vien tik tai Ukrainos teritoriniai vandenys ir taip toliau. Tai čia aš manau, kad tikrai įmanoma telkti koaliciją. Tikslas yra kilnus, vis dėlto maisto grandinių atstatymas ir tas galimas pasaulinis badas, krizė, kuri tikrai gali paliesti 50 milijonų grūdų, jeigu jie supus ir nepasieks, tai darys reikšmingą įtaką, nors kaip ir Kazimieras sako, viso turim kiek 800 milijonų tonų grūdų. Pasauliniai rinkoje. Pasauliniai, bet laisvų nėra daug. Tai šioje vietoje, man atrodo, tas karinis įsikišimas turi būti, bet aišku, jam reikėtų vis dėlto mandato. Dabar nieks neturi jokio mandato, nei karinio, nei dėl Ukrainos oro erdvės, nei dėl Juodosios jūros ir, sakykime, sakoma, kad Ukrainoje tai kariniai veiksmai ir taip toliau, bet Juodoji jūrai, tai tikslas kilnus ir šventas dėl maisto. Bet žiūrėkit, sakote, mandato neturi mandato. Taip, o Lietuvoje kaip su mandatu tokius dalykus siūlyti pasaulinėje arenoje. Aš žiūriu, kas vyksta dėl, pavyzdžiui, susitarimo dėl užsienio politikos. Ne? Dėl užsienio politikos tikslų ir koks turėtų būti, pavyzdžiui, Lietuvos santykis, požiūris į Rusiją ir Kiniją, opozicija, socialdemokratai, pavyzdžiui, ir vardan lietuviai demokratai, taip, grasina tų susitarimų nepasirašyti vien dėl to, kad ten yra pernelyg griežtai kalbama apie galutinius tikslus, reiškia, galutinius tikslus, kažkokius galutinius atskaitos taškus Rusijos atžvilgių. Ta prasme, jog kalbama apie tai, kad turi žlugti Rusijos režimas, turi vykti Rusijos deputinizacija ir panašiai. Pozicija sako, kad čia per griežta, žodžiu, čia buvo. Dabar pasiūlys, reiškia, Lietuvos valdžia, kad nuspręs, kad jinai siūlys pasauliu stoti tiesiai į karą, žodžiu, Ukrainoje. Įsivaizduot, kokia čia reakcija čia, pavyzdžiui, bus Lietuvoje? Ką jūs į tai? Lietuva yra drąsi šalis ir aš tai to nebijočiau. Kažkada, kai Islandai, skaitykim, irgi vieni pripažino mus ir stojo prieš tokią galybę, bet laikas parodė, kad Islandai padarė žingsnį tokį, kuris palaikė mus ir demokratinis žingsnis, kuris leido pradėti birėti į Sovietų sąjungai. Taip ir dabar kažkas turi pirmas pasakyti. Tai mes pirmi ir jau dabar jau nereikia mums rusiškų dujų, nereikia elektros, mes iš tikrųjų... Kažkaip pasirodo įmanoma. Įmanoma, taip ir čia įmanoma, jeigu mes būtume tikrai, kitos šalys būtų drąsesnės ir matytų tą. Bet aš galvoju, ta afrikinė, būtent pasaulinė maisto krizė privers matyti. O aš norėjau paklausti, ar nebus toks realesnis, reiškia, scenarius, mes čia kalbam, kaip čia dabar, reiškia, šoblelėm mojuojam nuo baltų žirgelių, reiškia, čia raginam į tą karą stoti, apsaugoti tą Juodąją jūrą. Nieko čia iš tiesų neįvyks greičiausiai, ne? Rusai apskritai pagazdino, reiškia, kad čia, žodžiu, nieko mes čia neleisim, mirtinai laikysim, patys jums apskritai netieksim maisto produktų, patys maitinsimės savo produktais.
Jungtinės tautos generalinio sekretoriaus lūpomis apskritai kalba apie tai, kad gal čia tada tas sankcijas jiem sušvelninkim, jeigu jie ten kažką nusileistų. Akivaizdu, kad rusai čia naudoja kaip šantažą. Dabar Kazimieras teisingai pasakė, tai matyt reikia sulaukti bado ir masinės migracijos Afrikoje, taip, iš Afrikos, iš kitų šalių turi vykti visiškas kolapsas, tada vėl kažkoks bus gal atsiklausyti. Aš vis tiek manau, kad skaičiuoja įvairios organizacijos, kaip mes ir bežiūrėtume jas, kad jos perdėm biurokratinės, kad jos, kaip sakyti, nekreipia dėmesio ar supaprastintai žiūri. Aš manau, tiek Europos komisija, tiek ir Jungtinių tautos organizacija skaičiuoja tos galimus padarinius. Bet jeigu grįžtant prie užsienio politikos, aš žiūriu, kiek mes balsuodavom Seime dėl tų rezoliucijų. Nutikus karo. Jo, bet jos irgi formuoja tam tikrą užsienio politiką ir pozicijas. Tai visą laiką Seimas balsuoja vienbalsiai. Dėl tų rezoliucijų, ar tai būtų dėl agresijos, ar tai dėl genocido Ukrainoje ir taip toliau. Opozicija dar šaukia, reiškia, kad čia per daug sieja Rusija su Kinija per daug šaukia. Bet aš vieną turiu rezoliucijų, kai mane pirmą kartą išrinko į Seimą 2004 mes su Dautartu vykom ir vežėm tą rezoliuciją. Tada nebuvo vienbalsiai balsuota. Dėl ko rezoliucija? Dėl Ukrainos palaikymo ketvirtais. Bet po to buvo įdomi jau reakcija, kada viskas pakrypo link oranžinė revoliucija laimėjo. Tai irgi reikia įdomu apdovanojimus, kas gavo. Tai apdovanojimus gavo ne tie, kurie sakė, ko ten važiuoja kažkoks Starkevičius su Dautartu, ką jie ten pakeis, reikia žiūrėti, kad jie patys įsispręstų. Taip, kad mes turim būti lyderiai ir nebijotos lyderystės naštos, bet aš galvoju iš tikrųjų, kai sudrebins pabėgėliai jau, kas buvo su Sirija, kai rusai sukėlė karą Sirijoje ir bombardavo, tai matėm kokį antplūdį. Su Sirija viskas kaip ir neblogai. Bet dabar, kai bado visą šiaurį patrauks pas mumi, tai tada gal ir... Sako, tas argumentas pabėgėlių naujos bangos reiškia vis dėlto. Taip, bet tai turi dar garsiau diskutuoti ir imtis spręstis ir prispausti į kampą, nes pažiūrėkim, Sovietų nacijų organizacijos vadovas nuvyko. Tai jis dabar atidirbinėja už tą susitikimą, kurį jūs turėjo su Putinu. Pažiūrėkime, beje, apie grūdus ir užsienio politiką čia kažkaip opozicija ir tam tikra visuomenės dalis, reiškia, čia pratruko džiaugsmu, kai Taivanas atsisakė Taivanis lietuviškų grūdų. Žodžiu. Ir opozicija tose diskusijose dėl užsienio politikos, žodžiu, to dokumento sako, kad čia tai tą Taivanį koncentruojamės, čia su ta Kinija, čia bandot atplauti savo politikos nesėkmės dėl Kinijos ir Taivanio, čia taip sureikšmindami Taivanį. Aš pasakyčiau, kad ten iš tikrųjų buvo komunikacijos klaidos, pas mumi valdininkai kartais mėgsta kulniukai sumušti, kad štai jau mes vešim grūdus. Prieš tai reikia... Neišsiaiškinę visų logistinių galimybių. Ir galų galia ten tas 1,5 milijono tonų, tai čia Taivanis tik suvartoja tiek 1,5 milijono. Tai logistiškai jiem vis tiek, kas ten, Australija yra, čia kitos šalis, tai vėlgi, čia toks būtų tik tai žestas, kaip tas alus mūsų Taivanį, kurį tikrai... Ir tikrai Taivanis neatsisako tų mūsų grūdų, bet čia buvo, turi praeiti visas procedūras, o ten jau mes čia tas kelias nėra toks logistinis greitas, bet be to mes tų grūdų, kaip dabar parodo sąlygos, turim, kur dėt pasaulis tik ir laukia tų grūdų. Kainos yra iš tikrųjų labai, labai aukštos ir tai, štai, kad ir net ir Norfoj prekybos centre mūsų nacionaliniam galima pamatyti tą kainų šuolį. Nuo karo vis dėlto neapsaugojom, ar apsaugosim nuo bado, pamatysim vėliau. O laidos pabaigą su Estijos buvusiu prezidentu, ponu Ilvesu, siūlau žiūrėti po trumpos reklaminės pertraukėlės. Sveiki, sugrįžę vėl į mūsų pokalbį kaip žmonės ir aš kalbuosi dabar su buvusiu Estijos prezidentu Toomu Hendriku Ilvesu. Mr. President, thank you for joining us and welcome to the show. I'm glad to be in a supermarket. Yeah, it's a nice place to be, to change the environment a little bit. Yes, I wanted you to elaborate a little bit on this tendency, still present tendency in the Western strategical thinking, so to say, or just Western approach to what's happening in Ukraine, to all this global and fundamental geopolitical conflict and war. It seems that a lot of people
in the political elites and in the society still thinking that the main problem is the Ukrainians' resistance, yeah, and that the main thing to seek and the main goal to seek is to save Putin's face, to give the opportunity to save dictatorship from losing and from suffering some internal crisis, because if they suffer some internal crisis, if they erode, and if a regime is in crisis, it's even more dangerous when it's cornered. How do you regard this kind of logic, and what can you say about that? Well, it's the logic of countries that completely missed what Putin was about, ignored what all of us were talking about. And I would say that if they continue, I mean, not only ignoring having gotten into this mess by ignoring us for 20 years, if they continue, then it becomes our task to actually take away control of foreign policy from them. I mean, after all, what was more disastrous than the French-German Minsk process? What did that do? That was a complete disaster and only brought more suffering. It's clear that these people have lacked the knowledge and lacked the understanding to lead Europe on foreign policy, at least in that direction. I'm sure that they are much better than I am on African policy because they have more experience, but it's kind of analogous to if Estonia and Lithuania and Poland decided what one should do in Mali, but we don't do that. And I think it's time that for minimally a little humility, stop trying to run the world when in fact you have screwed up for 20 years, ignoring things, screwing up in 2008, in 2014, and especially in 2022. You'd think that after doing so badly that you would have a little bit of humility and say, maybe other people who were warning us about all of this for 2 decades, maybe we should listen to them before we start pontificating on what to do. There's an incredible amount of hubris and egoism to think you know better than people who have actually experienced all this. And so what this will require on the part of our countries is actually to take a strong stand in the European Union, in NATO, and say enough is enough. You have lost all moral and intellectual claim to say anything about how we should proceed with Ukraine. But, some politicians, including our politicians, they say that such kind of sharp criticism towards, for example, Germany, German political elites, or France or Italy, which sometimes is put from the side not only Ukraine but from some Baltic countries. You remember maybe Mr. Pabriks in the conference, in the final discussion of the conference, how he criticized, ran over Germany on tank because of the German stance towards Ukraine. Such criticism nevertheless is counterproductive, is shattering the Western unity, and you should be more diplomatic with Germans, French and Italians because they are Germans, French and Italians, they are big countries, and West should be united despite of anything. Well, that certainly doesn't apply to them when they completely ignore and criticize us, so I don't see why. And besides, I can say anything I want. I'm not in politics. Yeah, but okay, you're saying that official Vilnius, Tallinn, and Riga should take a more strong stance.
So it's kind of... Well, I think that Kaja Kallas has been taken a rather strong position since the war began. And certainly she has more of a moral claim to it than anyone in any of the leaders in France, Italy, or Germany. Yeah, so... But this tendency, this trend in the Western political thinking we are talking about, I think that it's losing the ground, and it's not going to dominate now Western political thinking, and in such manner it dominated recent 20 years. They are coming to reality. The other thing we have to keep in mind is that because of their own policies, these countries have completely marginalized themselves in a broader Western context. And what it has led to is that despite all of their desire for strategic autonomy, or whatever you want to call it, that in fact is the United States government that is calling the shots. Yes. They are determining the path of this. And so, I mean, they have self-marginalized. They have self-marginalized through low defense expenditure, through ignoring the concerns of East Europeans. They are, I mean, right now it is the United States, if there is a big power that is determining the way things are going, it's them, not France or not Germany and not Italy. Though Italy actually has been a lot better than either France or Germany. I mean, Italy's been actually quite good in many areas. At least the government. I'm not talking about the media, which is quite Russophilic. But nonetheless, I think what we need to do is I think what we need to do actually is to have a summit of like-minded East European countries, and maybe some others that are also like-minded, to actually discuss what it is that we need to do. I mean, this is a long-term thing, but we need to also show solidarity. I mean, last year, you'll recall that thanks only to a leak to the Financial Times, we found out the day before the council that Macron and Merkel had decided they too had to have a summit with Putin. Now, why they have to have a summit representing the European Union while they don't even tell us is beyond me. But what happened at the summit was it was agreed that there would be a common position among East European countries, but it ended up being only Kaja Kallas saying anything, and everyone else decided, well, maybe it's better if we don't say anything. What we need here is, for real, a serious meeting of East European, Central and East European countries, and of course without Hungary, because you know they're somewhere else in their politics. But the ones that are seriously concerned about the way foreign policy is going in Europe, and to come up with common positions, not only for the European Union, but also for NATO, because we have the Madrid summit coming up. Yes. And we certainly will, you know, that there will be all kinds of objections from certain Western European countries to actually increasing the number of troops in our part of the world because it, quote, might provoke Russia. I mean, all of that stuff that we have been hearing for years. I mean, let's recall that we, the Baltic countries, did not even have contingency planning until 2011 because it was blocked by those countries, because they said, no, we can't plan on what to do if those countries are invaded because it might offend Russia. Yes. I mean, I think they've lost the right. Well, I mean, everyone has a right, but they've certainly lost the
the moral upper hand on any issues involving Russia, especially after we see all of the atrocities. You know, people said that we were paranoid. Well, in fact, what we discovered, I mean, all of us, the Poles, the Lithuanians, the Latvians, and Estonians, is that the Russians in Bucha, and then now we find out in other places, are doing exactly what they did in our countries in 1940. And the mass deportations that they're carrying out today, these very days in Ukraine, are exactly what they did to us in June of 1941 and what they did to us in March of 1949. You know, it's enough. We don't need to hear anymore about how we don't know what we're talking about when we are the only ones who are right. Mr. President, maybe the last question. Russians, certainly they are losing the upper hand in the battlefield, yeah, in Ukraine. Slowly. Well, it seems so, but yes, that can change. Yes, but here's I'm asking you to put some maybe prognosis for the last of the year. How do you think, what will be the main, most likely scenario of this war and geopolitical implications and consequences of this scenario? You know, I'm not a military expert, and I can't predict, and basically every prediction that others have made have been wrong. They predicted that Kiev would fall in 2 or 3 days. They predicted that the Russians would successfully surround the Ukrainian troops in the Donbass, and instead you get this disaster where you have over 100 tanks and 485 people killed in a ridiculous operation trying to cross a not very big river. Yes. No, so I can't predict. What I would say in terms of the future is not to predict, but to actually make certain positions clear. Those positions should, what we need to agree to now, because you know damn well what is going to come, is that when the Russians start giving in a little bit, let's have the negotiations. The first thing that will happen is that you will hear from Western Europe, let's lift sanctions, let's lift sanctions. What we need now is a concrete agreement in the European Union and in the United States that sanctions will not be lifted until we agree at least to 2 things. The first thing we must agree to and get an agreement before now, already now, is that there will be no lifting of sanctions until we have a mechanism whereby Russia pays for the damages that it has inflicted upon Ukraine. Ukraine, you know what will happen. The EU will end up building up Ukraine unless we get Russia to pay for it. So Russia, A, will have to pay for it. And secondly, no lifting of sanctions until all those responsible for war crimes are in a tribunal. Now, we know already from the hacking work done by Ukrainians who was in what town. We know all of the people that were in Bucha. They all have to show up at a tribunal, and then we see what they did and what they did not, and we have investigators talking to all of them, so we find out who is guilty, who shot people in the back of the head, who did the raping. And then we have to go up politically to who is politically responsible. Gerasimov, Shoigu, Putin. They carry political responsibility for the atrocities. And we must agree to this now. And this talk about we must not humiliate. Yeah. We must not humiliate Putin when the most horrible things have happened all because he wanted them to happen. That's unacceptable to us.
Thank you, Mr. President, for the interview. It was great to see you and looking forward to other interviews, and thanks for being in the show. Okay. Happy to be here. Always for Lithuania. Likewise for Estonia. Thank you. You have a good day. All right. Ačiū buvusiam Estijos prezidentui Toomui Hendrikui Ilvesui už jo mintis ir ačiū žiūrėjusiems.